viskas greit labai praėjo. Kaip sakant, ir manau, kad tikrai neblogai pasiruošėm, aišku, ten nežiūrint kai kurių tų problemėlių, kad ten biškai vėliau vienas kitas, bet manau, va, čia ta Turkijos turnyras mums labai tikrai pagelbėjo su žaidimu tos 5 varžybos ir manau, kad mes tikrai esame pasiruošę čempionatui. Labai skaudėjo galvo renkantį žaidėjus, tai jau galutinį. Nu, nelabai, nes kadangi jų nelabai daug turėjome, bet nu, džiaugiuosi, kad jie tikrai visi atvažiavo dabar ir jie kaunasi ir aš tikrai labai patenkintas tą vidinę atmosferą ir jų užsivedimų. Tikrai mes džiaugiamės treneriai. Bet trumpai, bet turnyra Turkijoje, koks vertinimas buvo tų rungtynių? Gal ne, tikrai ne, džiugu, kadangi pasisekė, taip sakykime, gan neblogas tas varžybas su Loš 3 ir mes pamatėme, ką mums reikia daryti, norint pasiekti pergalės. Tai čia va pagrindinis dalykas ir manau žaidėjai tą įgavo tokį biškį komfortabilumą, kad jie supranta, ko mes norim iš jų. Tai va stengsimės tą pademonstruoti irgi čempionatė. Jau tikriausiai analizuojat būsimus varžovus. Taip, kadangi mes ir žaidėme, ir Turkijoje mes jau žaidėme kartu su jais, tai kaip sakant, jau dabar vienas kitą jau pažįstame, tai dabar, manau, svarbiausias, aišku, bus, kuri komanda bus labiau užsivedusi ir energingesnė, ir kuri grūsis dėl kiekvieno kamulio, tai ir laimės. Gerai ir blogai, kad tarkime, žaidėt su būsimais varžovais jau išmėginat, kas nežinau, pamatėt, parodėt. Nu, čia žino, tik tai galima bus sakyti po to, bet, nu, aš žiūriu vien tik tai, kad mes geriausia, kad mes turėjom tų varžybų. Tai va pagrindinis dalykas yra, kad mes jas turėjome, mes sužaidėme su galbūt ir pamatėme, su ko tiek žaisti čempionate ir iš kito pogrupio komandomis, tai manau, tas yra svarbiausia. Tikrai, manau, neblogai. Neblogai pasiruošėm. Ypač daug padėjo, manau, tas turnyras Turkijoje, nes turėjom 5 varžybas per 5 dienas. Tai, manau, tikrai neblogai. Manau, gal to koncentracijos daugiau gynyboje, susikalbėjimo daugiau trūksta. O šiaip viskas neblogai, tikrai. Nežinau, dabar tikrai gerai jaučiuosi. Palsėjus toks, nes pradžioj vis tiek fizinio pasirengimo daugiau buvo. O dabar tikrai gerai viskas, taip, puikiai.